Elena White, Kelias pas Kristų, atgaila. Kokiu būdu žmogus gali būti teisus Dievo akivaizdoje? Kokiu būdu nusidėjėlis gali tapti teisus? Tik Kristus gali mus atvesti pas Dievą ir padaryti šventus. Tačiau kaip mums ateiti pas Kristų? Daugelis klausia to paties, kur žmonės per sekmines, supratę savo nuodėmingumą. Ką mums daryti, broliai? Apaštalų darbų antro skyriaus 37 eilutė. Pirmiausia, Petras atsakė, atsiverskite. O vėliau pridūrė, tad atgailaukite ir atsiverskite, kad būtų išdildytos jūsų nuodėmė. Apaštalų darbų 3 skyriaus 19 eilutė. Atgailauti – tai gailėtis dėl nuodėmės ir stengtis jos nebekartoti. Kol mes nesuvoksime, kokia baisi yra nuodėmė, kol širdyje nenusigręšime nuo jos, tol mūsų gyvenime neįvyks tikrų permainų ir mes nuolat nusidėsime. Daugelis nesupranta tikrosios atgailos esmės. Jie sielvartauja dėl padarytų nuodėmių, netgi bando pasitaisyti, bet tik tam, kad išvengtų atpildo už ją. Bet tai nėra atgaila pagal Bibliją. Jie labiau nerimauja dėl galimų nuodėmės pasekmių, o ne dėl pačios nuodėmės. Taip sielvartavo Ezavas, supratęs, kad visam laikui prarado pirmagimystę. Tai Balamas, išsigandęs priešais įstovinčio angelo su ugniniu kalaviju, pripažino savo kaltę tik todėl, kad išliktų gyvas. Iš tikrųjų jis neapgailavo dėl nuodėmės, nesibjaurėjo ją, nepakeitė savo tikslų. Judas Iskarijotas išdavė savo viešpatį sušuko, nusidėjau išduodamas nekaltą kraują. Evangelija pagal Matą 27 skyrius 4 eilutė. Prisipažinimas išsiveržė iš jo nusidėjusios sielos iš baimės dėl atpildo ir siaubo būti pasmerktam. Jis labai bijojo išdavystės pasekmių, bet širdyje nesilvartavo išdavęs nekaltą Dievo sūnų ir išsigynęs Izraelio šventojo. Kentėdamas Dievo bausmę, Faraonas prisipažino klydęs, bet vos tik bausmės pasibaigdavo, jis vėl atvirai nepaklusdavo Dievui. Visi trys – Ezavas, Judas Iskarijotas ir Faraonas – bijojo atpildo už nuodėmes, bet nesisielojo dėl pačios nuodėmės. Nusidėjėlio sąžinė pabunda tik tada, kai širdis atsiduoda šventajai dvasiai. Tik tada jis pradeda suvokti, koks gilus ir šventas yra Dievo įstatymas, jo valdymo danguje ir žemėje pagrindas. Šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų. Evangelija pagal Joną 1 skyriaus 9 eilutė. Apšviečia slapčiausias sielos kampelius ir atsidengia juose esantį blogį. Kaltės suvokimas užvaldo jo protą ir širdį. Nusidėjėlis mato Dievo teisumą ir pasibaisėja, kad būdamas netyras ir kaltas, turės stoti prieš tą, kuriam atviro žmonių širdis. Jis mato Dievo meilę, šventumo grožį ir tyrumo džiaugsmą. Jis trokšta apvalimo, pasikeitimo ir atnaujinto bendravimo su dangumi. Dovydo malda panuotoliu rodo tikrai sielojimąsi dėl nuodėmės. Jo atgaila buvo nuoširdi ir tikra. Jis nebandė sušvelninti savo kaltės ir meldėsi ne todėl, kad išvengtų bausmės. Jis matė, kokia sutepta yra jo siela, bjaurėjusi nuodėmė ir meldė ne tik atleidimo, bet ir širdies apvalimo. Jis troško džiaugti šventų gyvenimu ir bendrauti su Dievu, o jo siela šaukėsi Dievo. Laimingas, kuriam atleistas nusižengimas, kuriam dovanota nuodėmė. Laimingas žmogus, kurio viešpats nelaiko kaltu, kurio dvasioje nėra apgaulės. 32 psalmė 1-2 eilutės. Pasigailėk manęs, Dieve, iš savo gerumo. Iš savo begalinio gailestingumo sunaikink mano nemaištingus darbus. Kas kart nuplauk mano kaltę, apvalyk mane nuo mano nuodėmės. Savo maištingus darbus aš gerai pažįstu, ir mano nuodėmė man nuolat prieš akis. Tau nusidėjau, tik tai tau, ir padariau, kas pikta tavo akise. Tada esi teisus, kai mane kaltini, ir teisingas, kai savo teisme mane pasmerki. Aš gimė su kalte,
ir mano motina mane pradėjo su nuodėme. Tu trokšti tiesos ir nuoširdumo, todėl mokyk mane išminties lyg širdies gelmių. Apvalyk mane izopu ir būsiu švarus, nuplauk mane ir būsiu baltesnis už sniegą. Leisk man išgirsti džiaugsmą ir linksmybės žinią, ir kaulai, kuriuos išvarginai, te pradžiunga. Nugrėžk savo veidą nuo mano nuodėmių ir panaikink visas mano kaltes. Sukurk man tyrą širdį, Dieve, ir atnaujink manyje ištikimą dvasę. Nevaryk manęs nuo savo artumo, nenuimk nuo manęs savo dvasio šventos. Leisk man vėl džiaugtis tavo išganimu, te palaiko mane nori dvasia. Mokysiu nedorelius tavo kelių ir nusidėliai sugrįš pas tave. Išlaisvink mane iš kraujo kaltės, Dieve, mano išganimo Dieve, ir mano liežuvis mėgausis tavo teisumu. 51 psalmė nuo 3 iki 16 eilutės. Taip atgailauti savo jėgomis visiškai neįmanoma. Tokia atgaila gali būti gauta tik iš Kristaus, įžengusio į dangų ir dovanojusio žmonėms amžinai gyvenimą. Kaip tik čia daugelis ir klysta, o Kristus, net ir norėdamas, negali jiems padėti. Jie mano, kad negali ateiti pas Kristų, neišpažinę savo nuodėmių. Jie galvoja, jog atgaila ruošia kelią nuodėmių atleidimui. Tai tiesa, norint gauti nuodėmių atleidimą, pirmiausia reikia atgailauti dėl jų. Nes tik besisielojančiai ir atgailaujančiai širdžiai reikia gelbėtojų. Bet ar nusidėjėlis turi atgailauti prieš ateidamas pas Jėzų? Biblija nemoko, kad nusidėjėlis pirmiau turi atlikti išpažinti, o tik po to atsiliepti Kristaus kvietimą. Ateikite pas mane visi, kurie vargstate ir esate preslėgti. Aš jūs atgaivinsiu. Evangelija pagal Matą 11 skyriaus 28 eilutė. Jėgų tikrai atgailai suteikė tik Kristus. Apaštalas Petras taip aiškino, kreipdamasis į izraelitus. Dievas išaukštino į savo dešinę kaip vadą ir išgelbėtoje, kad suteiktų Izraeliui atsivertimą ir nuodėmių atleidimą. Apaštalų darbų 5 skyriaus 31 eilutė. Mes taip pat negalime atgailauti be sąmonę pažadinančios Kristaus dvasios. Be Kristaus mums negali būti ir atleista. Kristus skatina kiekvieną gerą poelgį. Tik jis vienas gali kvėpti mums pasibjaurėjimą nuodėme. Kiekvienas tiesos ir tyrumo troškimas, kiekvienas nuodėmingumo suvokimas įrodo, kad jo dvasia veikia mūsų širdyse. Jėzus pasakė, o aš, kai būsiu pakeltas nuo žemės, visus trauksiu prie savęs. Evangelija pagal Joną 12 skyriaus 32 eilutė. Kristus turi būti apreiškiamas nusidėjėliui kaip gelbėtojas, mirštantis už pasaulio nuodėmę. Žvelgdami į Dievo avinėlį, nukryžiuotą ant Golgotos kryžiaus, mes pradedame suprasti atpirkimo paslaptį. Tuomet Dievo gerumas veda mus į apgailą. Mirdamas už nusidėjėlius, Kristus parodė beribę meilę. Jei tik nusidėjėlis suvokė šią meilę, jis suminkština jo širdį, pavergia protą ir skatina sielą atgailauti. Beje, kartai žmonėms gėda dėl savo ydų ir jie atsisako kai kurių blogų įpročių, dar nesupratę, kad juos kviečia Kristus. Bet visos jų pastangos pasitaisyti, visi nuoširdus troškimai elgtis tinkamai yra ne kas kita, kaip Kristaus kvietimas. Jie nepastebi, kad šventoji dvasia pažadina jų sąžinę ir keičia gyvenimą. Matant Kristų, nukryžiuotą ant Golgotos kryžiaus už mūsų nuodėmes, Dievo įsakymai iškyla žmonių sąmonėje. Jie pamato, koks nedoras yra jų gyvenimas ir kaip giliai jų sielose išsišaknijusi nuodėmė. Jie pradeda suvokti Kristaus teisumą ir sušunka. Kas yra nuodėmė, kad prireikia tokios didelės aukos išsilaisvinti iš jos? Kiek reikėjo meilės, kančių ir pažeminimų, kad mes nežūtume, bet gautume amžiną gyvenimą. Nusidėlis gali priešintis tai meilei ir Kristaus kvietimui, bet jie atsiduos, žengs pas Jėzų. Pažinęs išgelbėjimo planą, jis ateis į kryžiaus papėdę, atgailaudamas dėl nuodėmių, suteikusių kančias mylimajam Dievo sūnui. Ta pati dieviškoji jėga, egzistuojanti gamtoje, veikia žmonių širdis ir įkvėpia jos trokšti tobulumo. Jokios žemiškos gėrybės negali numalšinti šio troškulio.
Dievo dvasia skatina juos ieškoti Kristaus malonės ir švento gyvenimo džiaugsmo. Tai gali duoti sielai ramybę ir atilsį. Įvairiomis priemonėmis ir nuolat išgelbėtojas ragina žmonės atsisakyti nuodėmingų, laimės nesuteikiančių malonumų ir atkreipia jų dėmesį palaimas, kurias jie gali turėti, susivienyje su juo. Į visas sielas, kurios bergždžiai stengiasi atsigerti iš sugriautų šulinių, yra kreipimasis. Kas trokšta, te ateina, ir kas nori, tesisėme dovanai gyvybės vandens. Apreiškimo knygos 22 skyriaus 17 eilutė. Jūs, kurie širdyje trokštate daugiau, negu gali duoti šis pasaulis, atpažįstate, kad tai yra Dievo balsas. Melskite išmokyti jūs atgailauti, prašykite parodyti jums tobulai tyrą Kristų su visa jo beribė meilė. Gelbėtojo gyvenime įsikūnijo dieviškojo įstatymo principas – meilė Dievui ir žmogui. Jo siela gyvena nesavanaudišką meilę ir dosnumu. Žvelgiant į atpirkėją, jo šviesa mus apšviečia ir mes pamatome, kokios nuodėmingos yra mūsų širdis. Kaip ir Nikodemas, mes galime suklysti, džiaugdamiesi, kad dorai gyvename ir kad mūsų charakteris netoks jau blogas, jog turėtume kaip kiti nusidėjėliai nusižeminti prieš Dievą. Bet kai Kristaus šviesa apšviečia mūsų sielas, mes pamatome, kokie netyri esame, kiek daug turime egoizmo ir priešiškumo Dievui. Tada suprantame, kad mūsų teisūs darbai yra lyg suteršti skudurai, ir tik Kristaus kraujas gali mus apvalyti nuo nuodėmės purvo. Tik jis vienas gali atnaujinti mūsų širdis pagal savo pavyzdį. Pakanka tik vieno žvilgsnio į Kristaus tyrumą, tik vieno Dievo šlovės spindulėlio, prasiskverbiančio giliai į sielą, kad būtų apnuoginti mūsų išsigimusio būdo trūkumai ir skaudžiai juntama kiekviena idealė. Nusidėjėliui atsiskleidžia jo norų tuštybė, širdies nedorumas ir lūpų netyrumas. Jie mato, kad savo darbais yra paminę Dievo įstatymą, o Dievo dvasės veikiama jo liūdinčią širdį perveria skausmą. Matydamas tyrą, nesutarta Kristaus charakterį, jis bjaurėsi savimi. Pranašas Danielis, pamatęs, kokia šlovė supa jam atsiųsta dangiškai į pasiuntinį, buvo priblokštas. Jis suprato, koks silpnas ir netobulas yra jis pats. Apibūdinama šį nuostabų susitikimą, Danielius sako, aš netekau jėgų, mirtinai išbliškau ir buvo visiškai bejėgis. Danieliaus knyga 10 skyriaus 8 eilutė. Žmogus patyręs tokius jausmus, neapkęs savo egoizmo ir bjaurėsi savimeilę. Per Kristaus teisumą jis sieks apvalyti savo širdį, kad ji būtų darnoje su Dievu ir atitiktų Kristaus charakterį. Apaštalas Paulius apie save pasakė, kad vykdęs įstatymo reikalaujamą teistumą jis buvo nepeiktinas. Filipiečiams 3 skyriaus 6 eilutė. Bet paveiktas dvasinės įstatymo prasmės matė esąs nusidėjėlis. Pagal įstatymą taikomą išoriniam gyvenimui jis buvo teisus. Bet pažvelgęs į šventuosius įstatymo priesakus ir pamatęs save tokį, kokį jį matė Dievas, Paulius nusižemino ir išpažino savo kaltę. Apaštalas sako, aš kadaise gyvenau be įstatymų, paskui atėjus įsakymui atgyjo ir nuodėmė, o aš numiriau. Romiečiams 7 skyriaus 9-10 eilutė. Kai jis suprato dvasinę įstatymo prigimtį, nuodėmė iškilo prieš jį visų bjaurumų ir jo savigarba išnyko. Tiek Dievas, tiek žmogus skirtingai vertina nuodėmės mastą. Tačiau koks menkas betrodytų žmonėms vienoks ir kitoks prasižengimas, Dievo akise nėra mažos nuodėmės. Žmogus vertina šališkai ir netobulai. Dievas apie viską sprendžia taip, kaip yra iš tikrųjų. Ir tuo, kai žmonės paprastai niekina ir sako, kad jo nuodėmė užvers jam kelią į dangų. Bet išdidumas, egoizmas ir gobšumas dažnai lieka nepasmerkti. O kaip tik šios nuodėmės labiausiai žeidžia Dievą? Jos nepriimtinos jo geram charakteriui ir nesavanaudiškai meiliai, viešpataujančiai visuose nepuolusiuose pasauliuose. Didžiausias nusidėlis gali jausti gėdą ir savo menkumą. Jis gali suprasti, kaip labai jam reikia Kristaus malonės. O iš didžiajam nieko nereikia. Todėl jis neįsileidžia širdin Kristaus ir praranda nesuskaičiuojamos palaiminimus, kuriuos jis suteikia.
Nelaimingas muitininkas, kuris meldėsi, Dieve būk gailestingas man nusidėliui, save laikė nedoreliu, kiti išžiūrėjo taip pat, bet jis jautė, ko jam reikia. Susigėdęs ir slegimas kaltės, jis atėjo pas Dievą prašyti malonės. Muitininko širdis buvo atvira Dievo dvasiai, per malonę išsilaisvinančiai iš nuodėmės. O įsitikinusio savo teisimu fariziejaus pagirūniška malda rodė, jog jis nesileido šventosios dvasios savo širdin. Būdamas toli nuo Dievo, jis nesuprato savo nuodėmingumo, priešiško šventam tobulumui. Jam nieko nereikėjo, todėl jis nieko ir negavo. Jeigu jūs matote savo nuodėmingumą, nelaukite, kol tapsite geresni. Kiek daug žmonių laiko save nevertais ateiti pas Kristų. Nejeigu jūs manote, kad galite pasitaisyti savo pačių pastangomis. Ar gali etiopas pakeisti savo odą, o leopardas savo dėmes? Tada įgudę blogai elgtis, galėtumėte daryti gerą. Jeremijo 13 skyriaus 23 eilutė. Tik Dievas gali jums padėti. Nelaukite stipresnių argumentų, geresnių galimybių ar didesnio pamaldumo. Mes nieko negalime padaryti savo pačių jėgomis. Mes turime ateiti pas Kristų tokie, kokie esame. Bet neklaidinkime savęs manydami, jog didžiai mylys ir gailestingas Dievas išgelbės mus net ir tada, kai atmesime jo malonę. Tik Golgotos kryžiaus šviesoje galime pamatyti, kokia baisi yra nuodėmė. Kai žmogus tvirtina, kad Dievas per daug geras, kad apleistų žmogų, te pažvelgia jis į Golgotą. Kristus prisėmė visą kaltę už mūsų nepaklusnumą ir kentėjo nusidėjėlių vietoje tik todėl, kad nebuvo kito būdo žmogui išgelbėti. Be jauko žmogui neįmanoma išsivaduoti iš greunančios nuodėmės jėgos. Be jauko žmogui neįmanoma išsivaduoti ir atnaujinti bendravimą su dangiškosiomis būtybėmis. Neįmanoma vėl tapti dvasinio gyvenimo dalininkais. Kristaus meilė, kančios ir mirtis liudija, kokia baisi yra nuodėmė, iš kurios išsivaduoti ir tikėtis amžinojo gyvenimo, galima tik atsidavus Kristui. Užkietėjęs nusidėjėlis kartais rodo į tuos, kurie vadina save krikščionimis sakydamas, aš nesu blogesnis už juos. Jie neįsišoda daugiau negu aš ir neturi daugiau už mane išminties ir taurumo. Jie kaip ir aš mėgsta malonumus ir pataikauja savo. Taip kitų klaidomis jie pateisino savo nerūpestingumą. Bet svetimos nuodėmės ir rydos negali pateisinti ne vieno, nes Viešpats davė mums neklystančio žmogaus pavyzdį, o skaistų į savo sūnų. Mums reikia mokytis iš jo ir su juo ir juo sekti. Tie, kurie skundžiasi neteisingų krikščionių gyvenimu, patys turėtų rodyti gerą pavyzdį. Jeigu jie taip gerai supranta, koks turėtų būti krikščionis, tai jų nuodėmė yra dar didesnė. Jie žino, kad teisinga, o atsisako tai daryti. Delsti pavojinga. Jau dabar išpažinkite savo nuodėmes ir ieškokite širdies tyrumo Kristuje. Tūkstančių tūkstančiai čia daro lemtingą klaidą. Aš neapsistosiu ties gyvenimo trumpumu ir nepastovumu. Bet yra baisus pavojus, kurį ne visi pakankamai supranta. Tai delsimas paklusti Dievo šventosios dvasios balsui, pasirinkimas gyventi nuodėmėje. Kokia maža bet rodytų nuodėmė, kiekvienas pataikaujantis jai rizikuoja žūti amžiam. Ko mes nenugalime, tas nugalės ir pražudys mus. Adomas ir Jėva manė, kad suvalgyti vaisių yra toks nereikšmingas poelgis, kuris negali ištraukti baisių pasekmių, apie kurias Dievas perspėjo. Tačiau šis iš pažiūros mažas nusižengimas iš tikrųjų buvo nekintančio šventojo Dievo įstatymo peržengimo. Jis atskyrė žmogų nuo Dievo, atnešė į pasaulį sielvartus ir vargus, atvėrė vartus mirčiai. Amžius sekė amžių, o žemėje girdėjosi netylančios aimanos. Visi Dievo kūriniai dejavo ir kentėjo dėl žmogaus nepaklusnumo. Pačiame danguje liko pasipriešinimo Dievui pėdsakai. Golgotos kryžius yra lyg paminklas stulbinančiai aukai už dieviško įstatymo laužimą. Todėl nežiūrėkime į nuodėmę lengvabūdiškai. Kiekvienas Dievo įstatymo pažeidimas ir kiekvienas Kristaus malonės paniekinimas atsiliepia mums patiems. Sukietina širdį, susilpnina valią, atbukina supratimą ir ne tik neskatina, bet mažina mūsų sugebėjimą
atsiduoti šventajai Dievo dvasiai. Daugelis ramina save mintimi, kad jie galės pasukti iš blogo kelio, kai tik panorės. Jiems atrodo, kad jie gali nepaisyti maloningų Dievo kvietimų, vėl ir vėl juos girdėdami. Jie mano, kad paniekinami malonės dvasę ir perėdami šėtono pusėn, ypatingo pavojos metu galės pakeisti savo kelius. Bet tai nebus lengva. Nuodėmingas gyvenimas uždeda tokią antspaudą žmogaus charakterį, jog vėliau tik nedaugelis trokšta tapti panašus į Jėzų. Net vienas blogas charakterio bruožas, net vienas širdyje nuolat puoselėjamas nuodėmingas noras galų gale paverčia niekais visą Evangelijos jėgą. Kiekvienas pataikavimas nuodėmiai atitraukia sielą nuo Dievo. Išdidžiai netikintis žmogus, rodantis buką abejingumą dieviškai tiesai, pjaustai, ką pasėjo. Visoje Biblijoje nerasime rimtesnio perspėjimo dėl lengvabūdiško požiūrio į piktą, negu išmintingojo Saliamono žodžiai, kad nusidėjėlis bus pagautas savo nuodėmės pinklėmis. Patarlių knygos 6 skyriaus 2 eilutė. Kristus yra pasiruošęs mus išlaisvinti iš nuodėmės, bet nedaro to prieš mūsų valią. Ką jis gali padaryti dėl mūsų, jei mes nuolat nusidedame, jau pati valia yra linkusi blogį, jei nenorime priimti išgelbinčio Dievo malonės ir išsivaduoti. Mes pražudame save atkakliai atmesdami jo meilę. Štai dabar palankus metas, štai dabar išganimo diena. Antras laiškas korintiečiams 6 skyriaus 2 eilutė. Jei šiandien išgirsite jo balsą, neužkietinkite savo širdžių. Jebrajams 3 skyriaus 7-8 eilutė. Žmogus mato, kas akimis matoma, o Viešpats žiūri širdį. 1 Samuelio knyga 16 skyriaus 7 eilutė, kurioje džiaugsmas persimenė su sielvartu, kurie tiek daug tyrumo ir apgaulės, kurie nuolat keičiasi ir kažko ieško. Dievui žinomi mūsų ketinimai ir tikslai. Ženkite pas jį, kokia įdinga bebūtų jūsų siela. Atverkite slapčiausius jos kampelius visą matančiam sakim. Kaip Dovydas sušukite, ištirk mane, Dieve, pažink mano širdį. Išmėgink mane ir perprask mano mintis. Pažiūrėk, ar neinu klystkeliu ir ves mane amžinojo keliu. 139 psalmė 23-24 eilutė. Daugelis tenkinasi tik pamaldumo išvaizdą, priimdami Dievą vien protu, bet jų širdis lieka neapvalyta. Todėl melskitės kaip Dovydas. Sukurk man tyrą širdį, Dieve, ir atnaujink manyje ištikimą dvasę. 51 psalmė 12 eilutė. Būkite sąžiningi sau. Būkite uolos ir atkaklus, lyg būtų sprendžiamas jūsų likimas. Šis klausimas turi būti išspręstas tarp jūsų sielos ir Dievo, išspręstas amžiams. Viena apgaulinga viltis nuves jūs į pražūtį. Tyrinėkite Dievo žodį su malda. Šis žodis per Dievo įstatymą ir Kristaus gyvenimą atskleidžia didžiuosius šventumo principus, be kurių niekas neregės Viešpaties. Jebrajams 12 skyriaus 14 eilutė. Jis įtikina mus, kad esame nuodėmingi ir aiškiai parodo išgelbėjimo kelią. Įsiklausykite į jį, nes tai Dievas kalba jūsų sielai. Nepasiduokite nevilčiai, pamatę, kokie nuodėmingi ir netyri iš tikrųjų esate. Mums visiškai nereikia palenkti Dievo į savo pusę, nes Dievas Kristuje sutaikino su savimi pasaulį. 2 Korintiečiams 5 skyriaus 19 eilutė. Savo švelnią meilę jis traukė į savo paklydusių vaikų širdį. Ne vienas tėvas žemėje nėra toks kantrus savo klystantiems vaikams, koks yra Dievas žemės vaikams. Niekas negali švelniau įžeistis su prasižengusiu ir paklydusiu. Visi jo pažadai ir įspėjimai alsuoja neapsakoma meilė. Jei šėtonas jums teigia, kad jūs didelis nusidėjėlis, pažvelkite atpirkėją ir jo nuopelnus. Jo šviesa padės jums išpažinti savo nuodėmę ir atsakyti priešui, kad Kristus Jėzus atėjo į pasaulį gelbėti nusidėjėlių. Antras laiškas Timotiejui, 1 skyriaus 15 eilutė. Ir jūs galite būti atpirkti jo begalinę meilę. Kartą Jėzus papasakojo Simonui apie du skolininkus. Vienas jų buvo skolingas daug, o kitas tik nedidelę pinigų sumą. Šeimininkas jiems abiem dovanojo. Kristus paklausė Simono,
kuris skolininkas jų nuomonė labiau mylė šeimininką. Simonas atsakė, manau, jog tasai, kuriam daugiau dovanota. Evangelija pagal Luką 7 skyriaus 43 eilutė. Mes buvome dideli nusidėjėliai, bet Kristus mirė, kad mums būtų atleista. Jo auka pakankamai didelė, kad galėtų prašyti Tėvą mūsų išgelbėjimo. Tie, kuriems buvo atleista daugiau, stovės arčiausiai prie jo sosto, šlovindami Viešpatį už jo begalinę meilę ir didžiulę auką. Jo aiškiau mes suprantame Dievo meilę, jo geriau suvoksime nuodėmės pražutingumą. Kai mes pamatysime begalinį Dievo atsidavimą mums ir pradėsime gilintis į didžiulę Kristaus auką, mūsų širdis prisipildys meilės ir atgailos.